Turime šiek tiek įdomybių Renault Clio. Nemanau, naujesnis čia, taip sakant, 1.2 irgi varikliuksas. Nu, tik tai, kad čia jau jisai žymiai tobulesnis yra. Draugelis pasipirko, nuvarėm čia, supranti, į Kauną. Ieškojau mašinėlės ir kažkaip tai pavyko nupirkti Clio. Tai žodžiu, savo linksmai smagiai važinėjo. Ir dar dabar nupirkom ratukus. Beje, nupirkom Clio iš žiūrovo vieno. Taip gavosi automatiškai kažkaip tai netyčia. Tai labai smagu iš tikrųjų. Štai turime ir ratukus 16-inius iš karto su padangom, kaip tik aukštis toks kokio reikia. Viskas tvarkingai ir taip gavosi, kad taip pat iš žiūrovų nupirkom, taip kad labai toks įdomus kombo. Turi kokį šepetį normalų? Nes aš šitą tai nieko neįvykti. Gerai, duosi šampūno, įmaišysi, bus gerai. Jums kai velnės, jeigu žiemą sniegą nubraukia, tai čia purvų nenubrauks. Šveisim, špakliuosim, dažysim, lakuosim. Sneak peekas dėl spalvos, va ten vat galit matyt, šešėlį, kur nieko nesimato, atrodo, kad juoda spalva. Štai vat biškį hintas. Tai vat ir žiūrėsim, kaip čia gaus finalę. Turėtų visai smagai gautis prie juodos spalvos, su kas spalva. Kiek žinom dar. Zindedriukai dar supranti, ne bet kokie. Užklupo tokia įdomi problemėlė su klijum. Iški nesikuria. Tiesiog nereaguoja į rakčiuką. Pasirodo, labai gera žinia čia yra, kad nekontaktuoja šitas laikas. Tiesiog starterio sužadinimu. Čia dar aišku labai gerai, kad yra priėjimas geras. Tiesiog pajudinau mes tų momentų kai kūrėm. Ir dabar kai pajudinau, galbūt irgi kursis jau. Matot, kuriasi. Tai vat. Paspausim kontaktą biškį, sutepsim, pravalysim ir bus viskas čiki. Ko tu mene filmuoji? Aš nežinau, tai kažkokia žinutė reikėjo pasakyti prieš filmuodam, nu, prieš dažan, žinai. Nereikia. Dabar plauk man, aš gal atsistosit už tavęs, kad... Vis tiek visko nedažyk čia. Ten bus kaip kelių sekundės to dažymų, ne? Visko nedažyt man. Ko žvengia. Pustelėjau kortą. Sakau, kad nupūsto į tas kortas. Tas vietas dažau, faktiškai viskas vyko. Taip, bet tai vidurys, tai visai dar toks visus. Nu jau, būtent. Dabar žiūrim, visi nudažyti jau ratlankiai labai gražiai. Dabar yra lakavimo procesas prasidėjęs jau toj beveik netgi toj. Aišku, per kamerą nelabai matosi, bet kadangi lauko sąlygom dažymas vyksta, tai aišku, yra šiek tiek dulkių, bet nieko katastrofiško. Matiniai. Čia fotkinė ar filmuoji? Nu, bandau filmuot. Ar aišku bandai? Laukiu, kol tyla bus kokia. Ai, tai gerai, tik background bus. Ai, jau pažinkau. Vakar kūro kanarai. Kaip lyjo, eik, tai žinu gerai tyrimis. Taigi turime nudažytus ratukus jau viską sumesti. Liko tik tai biškiai sudropinti šitą klijuką ir bus jisai čia toksai kaip ir klijukas. Kaip ir baigtas reikalas, draugelio, čia supranti. Dėkuojam žmogeliu, iš kurio pirkom tos ratukus. Labai neblogi, tiesūs, nes lankstyti viską tvarkingai neapgavo žmogus. Sako, tai tau kolegas siuntinį tokią baltą dėžę, kurį sako, numeris nekalba. Kaip čia zoomi? Ar čia nėra? Baik, to geras. Vienas du motoras, pas geriausias. Oi, tu šitą tai gerai varė. Vos durų neišnešė.
pažiūrėsim viskai čia iš apačios dabar, čia viskai iš viršaus. Nu, primes. A, visai neblogai. Bet kažkodėl tada tik... Tokia spurga. Bet tai kaip įdomi, aš įgau kažkaip įdomiau čia turnis, tik tai... Kaip įdomi, bet galvoju, kad įdomiau. Nu, tavas jau, įdomi taip, kad neįdomi tvirtinasi tą turnį, ne, normaliai, kur aš nieko tu čia. Eks, ta, to zoomu tai kaip įdomi, tik... Nežinau, iš kur čia filmuo, nes tu pastoji už tavo į kamerą. Va, iš čia buvo gerai, bet jau nespėjau. O ko susikaupusio veidas? Jau stoja šia man rankom visą vaizdą. Tai ką reiks statyti, reikia į kokią rinktynių trasą sustarbyti, ne? Sėkti vieną kartą, kuris čia geresnis bolidas ir... Na, tai faktas. Bus matyt. O pas tave kokios spalvos pirokės? Ar yra raudonos, ar ne? Nu tai, klausyk. Raudonas, nu, ryški tai geriausia. Nėra raudonas, net pas mane tokios santūresnės. Šūdas pas mane Ai, tai tu, žinau, tos violetinės, lievos, raudonos geriau. Taigi pripiauvim spiruoklės laikinai, galbūt panašiai bus su priekiu, ar bent jau nebus kažkoks tai drag stereotipo galas. Tikėkimės, be didesnių problemų pavyk gražinti ir kitas pasikeis spiruoklės tinkamas. Taigi, tai buvo ir kai stum spiruoklė dabar. Nu kaip, nu. Viskai nepavyko, pasibėjus. Pasidėjus, kaip žinom, kartais apsvilė. Žodžiu, iški nepasisakys tam spiruokliniai priekiniai, viskas kaip ir normaliai. Nu, tai būtent turbūt dalyvoja kaip ir no name. Tai žodžiu, priekis kaip ir normaliai. Galą sudėjom. Ir iški pasidarė lowrideris galas. Iški neparodėm, nes buvom žiauriai nustebę, žiauriai šokiruoti, tai net nenufilmavom. Nu, nuotrauką aš turiu padaręs. Taigi čia, žodžiu, kol aiškino Serikas su to visu, žodžiu, įspūdingai su specialiaisiais efektais aiškinosi visą šitą situaciją su to pardavėjų įvėjų. Tai mes, žodžiu, galinės spiroklės pripjovėjom, priekinės palikom tas, kur normalius darbų. Nu ir ką, po savaitėlės šiaip netaip išsiaiškino ten, žodžiu, nieko gero, kad reikia gražinti, tai išima priekinės, kadangi galas pripjautas, tai darysim kaip visi lietuviai daro, nu, ne taip kažkaip pasakiau, bet žodžiu, iš esmės pjausiu spiruoklės. Laikinai čia, labai laikinai čia, aš tikrai taip nepaliksiu. Tuo atveju, kai gautųsi priekis ten, va ten, galas normaliai. Tai va, nu, kitaip nebus. Jo, laikinai, iš tikrųjų, nes Erikas lyg tai sakė, kad priks spiruoklės, ne, vis tiek. Nu, tai reiks, nu, tai aš, žinai, su ta... Bet irgi išsipėjausiu. Ne, antrą kartą negal. Aišku, čia... Nu, čia skaitosi sutaupiau. Nu, tai yra norėjau realiai sutaupyti kokią pidisoką, nes daug biškai pigiau susintimus visko, bet gavosi, kad daugiau nervų išlieta tik tai. Ne, tas atvejais čia, aišku, greičiausiai pirktum kitas ir būtų gerai, nu, bet tiesiog, o dabar tokia nuotaika jau nelabai... Nu, dabar iš principo, ne. Įsivaizduokit žmonės. Sako, tu buvo, nu, parašym, kad galas per žemai nukrenta, tai gal čia ne nuo tos mašinos, ten tos spiruoklės ar kažką, tai tada. Tai sakosi, tai reikia susidėti trumpinto štoko amortikus, ten įmetė į Bilšteino, ten kažkokį postą, kur tipo, nu, kai sužeminė, kad reikia trumpesnį štoko amortiką. Jo, reikia, bet dėl to, kad jie normaliai dirbtų, ten žodžiu pristatytų, kad susispaudė, jie neiššaltų ten kapsulę, neišspraudintų, bet ne dėl aukščių. Tai žodžiu, nu... Savaitę laiko šiam įrodinėjau. Buvo ten smagus dialogas, gerai, kad neštijos įsirašinė.
tipo vieną tik pakeisti pradžiai, pažiūrėti. Jo, aš nesu. Bet tai nelabai. Nu tai nesukris labiau tas šitą pusę, kaip nors, kad kadangi ta aukščiau bus arba panašiai. Ai, ne, taip, plada, dabar šitą paliksiu kitam. Ai, tai gerai, gerai. Jis, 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 tada gal viskas aišku. Nu, šiaip galas labai gerai gavus, taip iš akies. Arba davai šitas raudonai nedažo nuriskus. Nu, gal ir varkį. Dėdriukai dar supranti, ne bet kokie. Kas? Kas, kas, bet nieko.